можем бегать, пока отсюда не все посмотрели. Да, Марка и скажет. Вот кого ты разница. Ar žinai, kokių išnykusių kaimų pavadinimų? Vaišnarius? Nežinau. Nu, nežinau. Aš žinau tik kelis išnykusius kaimus, tai būtų Šobliškės, Amaliai ir Stonaičiai. Kibartai, kibarčiukai išnyko. Stonaičiai, Kaščiukai, Amaliai, kur žmonių gyvena daug. O sakykit, į žygį, kiek žmonių suorganizavot, ar jaunimui buvo iš tiesų įdomu ir, na, kaip tie likę gyventojai, kaip jie rinkosi? Taip, į žygį įsiruošė apie 25, taip panašiai, apie jaunimo buvo tikrai nemažai. Sakykim, kad tie žygeiviai pagrinde buvo jaunuomenė. Gilaičių, Kužių gimnazijos mokiniai, kurie gyvena Gilaičiuose. Jie labai susidomėję buvo to žygiu ir vis jau artėjant tam žygiu klausė, tai kada mes dabar keliausime, tai kada? Šiandien turim vat išnykusi kaimą, bet jo atminimui jau pastatyta lenta būtent Ritos dėka, Ritos idėja. Sakykit, kaip kilo tokia mintis, kiek tokių kaimų yra Gilaičių mikrorajone? Jeigu kalbėsim apie Šobliškių kaimą ir Vaišnorių, jie visiškai išnykė kaimai. Tokių dar neišnykusių, ne visiškai išnykusių kaimų dar yra aplinkui. Ir Amaliai, ir dar ten vienas kitas. Bet va šitie kaimai tai visiškai išnykė. Ir dėl to mes visą vasarą paukojom, kad galėtumėm surinkti informaciją apie šiuose kaimuose gyvenančius dar gyvus amžininkus ir paklausinėti tai, kas ir mums būtų labai įdomu ir ateinančioms kartoms. Taigi, aukojom laisvas valandėlės, dienas, savaitės ir kažkas tai gavosi. Tai išlikusių tokių daug kaimelių, jų yra net apie 10, man atrodo, mikrorajone, dabar sunku būtų juos visus ir čia išvardinti. Tai, sakykime, mes kiekvienais metais savo veiklos ataskaitose pažymim, kiek gyventojų tuose kaimuose dabar gyvena šiais metais, ataskaitiniais metais gyvena, tai mes pastebime tą tendenciją, kad kaip ir visur, kaip ir mūsų šalyje, visur ima labai smarkiai mažėti gyventojų. Tai tie kaimai, kurie dar neišnykė, jau ateityje, ko gero, bus prie išnykusių kaimų. Balčiūnaitė Albina Lekavičienė šiuo metu gyvena Gilaičiuose. Ji dalyvavo ir mūsų žygyje. Ir jos prisiminimai tikrai labai reikšmingi. Netgi paminėjo tą faktą, kad jos tėvelis Petras Balčiūnas, norėdamas įamžinti tą kaimą ir žinodamas, kad jis galų gale tikrai išnyks ir įtakoje melioracijos ir kitų tendencijų. Jisai paprašė, kad būtent tą pušį paliktų. Ir ta pušis dabar stovi kaip paminklas tam kaimui. Gal aš galiu paskaityti mūsų tokio Augusto Jesiūno, antros G klasės Kužių gimnazijos mokinio, kuris yra taip pat ir bibliotekos, Gilaičių bibliotekos savanoris, tokias mintis, kur ko gero, tos mintis atskleis tai, ką daugelis jautė iš tų jaunų žmonių. Tikiu, jog mūsų padarytas darbas yra labai reikšmingas.
tai pagarbos išraiška praeičiai ir žymė ateičiai. Ar ne gražu? 1923 metų surašyme mes neradome įrašytą Šobliškių kaimą. Tai kilo bejonės, gal galėjo būti Bunokiškės, bet čia tik tais mūsų pasvarstymai. Čia negalime jokių būdų teikti, kad būtent Bunokiškės ir buvo Šobliškių. Įėjo į tą Šobliškių teritoriją. Iš tarpukarį buvusios didžiulės, gražios sodybos, namas dviem galais, ūkiniai pastatai, kiaulėdės, arklėdės. Dabar liko tik rūsys daržovių ir nudegusi eglė. Paskutinius likučius to gražaus gyvenimo sunaikino gaisras. Menate Šobliškių kaimą, bet jau atsikėlėte jį tarybiniais laikais. Bet žmonių prisiminimuose buvo išlikęs ir prieškaris. Taigi, ką prisimenat iš to kaimo gyvenimo? Nu, žmonės gyvena ir savo sodybas saugoja, prižiūrėja. O kai atsidarė kolūkio laikai, žmonės buvo tie tikrieji savininkai ištremti į Sibirą, o tie gyvenvietį paliko taip savo kolūkė, kaip kolūkė pastatas. Mes turim galvoje Šobliškių kaimo gyventojus, kiek trobų buvo, o išvežė kiek, tik vienus Čečkauskus? Vienus Čečkauskus, tik jie buvo stambesni ūkininkai. Nu, gal ir kokių skundų gavo, ar panašiai, kaip to daug nereikėjo. Nu, grįžo visi, bet apsigyvena Kaune. Ir atrodo, kad dar viena gyva yra dukra buvusi, Čečkauskė dukra Kaune. Bet labai gražiai pasakėt pradžių, kad kas istorijai, o kas ateičiai. Ateičiai, vis tik dar norėtų sugrįžti, kad ir tuos kolūkio laikus. Kaipgi buvo, kaip toliau ta namo istorija? Kas čia gyveno? Čia kontora kažkokia? Ne, taip, gyventojai atsikeldavo, žinot, kaip praeinanti žmonės tokie. Pagyven vienus metus čia, kitur važiuoji, vėl kitur įsikur. Nu, kad jiems būtų, kaip sakant, netausoja to visą gerą, jiem norėka, kas duotų. O kad savo rankom ką padaryti, įkurti, nelabai norėja. O tai buvo. Vieni išeidavo, kiti pareidavo. O taip ir keistės žmonės. Taip, kad pastoviai gyventų, nebuvo taip ilgai. Ilgiausiai gyvena Gelžiniai, kur dabar Gilaičios atsikėlė, jie buvo, ką tik sukūrė šeimą, tai jiem čia davė tą butelį. Ir jie gyvena, kol tik tai varė melioraciją, apsigyvena Gilaičios, pasistatė trobelę ir iki šiol gyvena. Mano atžvilgiu, tai kolūkio laikais irgi nebuvo blogai. Buvo kitokie ir žmonės nuoširdesni, kaip sakant, biednesni, bet nuoširdesni. Padėdavo viens kitam, pavyzdžiui, žmogui kokiam nelaimė atsitika, karvutė nugaiša. Būdavo toks nutartis visiems padėti. Ot, eini pasiimti algos, tau pasirašai lapelį, kiek gali paukoji tam nukentėjusiam. Buvo kažkokį tokį vienybį, draugiškums. Susėdavom dažnai tokias visokias vakaronės, viską. Nu, gerai gyvenom, pragyvenom, gerai buvo. Nu, kai pasikeitė žmonės dabar, labai pasikeitė. Ne tokie, kaip buvo. Gal ir mes pasikaip jau nebuvom, tai kitaip atrodė, dabar jau kitaip. Verbūnų bibliotekos mikrorajone yra 10 kaimų. Gaila,
bet iš tų 10-4 jau yra kaip ir nykstantis. Belikė tik tai po vieną, po 2 sodybas. Ir labai norisi tikėti, kad vis tik tie kaimai mūsų nepradings. Džiaugiuosi, kad mes turime Jaunelių kaime, turim dar išlikusių gyventojų, su kuriais galim pabendrauti, pakalbėti, surinkom jų atsiminimus, nuotraukas, dokumentus. Ir va, bebendraudama su žmonėm dabar visai neseniai sužinojau, kad Jaunelių kaime buvo tik tai viena sodyba, o dabar jau gyvenimui ruošiasi prikelti dar ir kitą sodybą, tai čia labai, nu, mum vietiniam tai yra džiugu. Žmonės, kad ir neusims ūkinė veikla, jie tiesiog gyvens, ar taip? Taip, nes nuo Verbūnų šitas Jaunelių kaimas yra nutolęs tik tai 2 kilometrai, tarp kitko ir eina kelias, netoli per tą buvusį kaimą, palyginus neblogas dar žviruotas kelias. Tai ir galbūt vėl ką aš norėčiau pasakyti, kad gal meilė tai savo kraštui, savo tam gimtajam kaimui. Va kaip kad tik kalbėjau su Genute, tai ir vis tik kažkas dar ryšys grįžti į jų tą sodybą. Nors jinai dabar gana yra apgriuvusi, bet labai tikimės, kad jinai prisikels. Tempa savo diktuoja ir ūkiai sustambėjo. Ir dabar 15 hektarų tikrai neapsimoka. Dabar reikia turėti 5-700 hektarų. Ką mes sužinojom, meškučius. Tikiu, kad taip yra ir čia, bet kuo jūs ir džiaugiatės, smagu, kad žmogus renkasi gyvenimą kaime, kaip sodybą. Ir matyt vis tiek, ir mieste tas gyvenimas vis tiek, aš kažkaip galvoju, kad žmonės vėl pasilgsta to kaimą, pasilgsta gamtos ir vis tiek vat, turi tai tiesiog sugrįžti savaitgaliais galbūt va į tą sodybą, ranką sukišti į žemę, atsipalaiduoti. Tiesiog aš taip tiesiog galvoju, dėl ko tie žmonės grįžta. Dėl to, kad mieste tai kaip esam uždaryti. Pagrindiniai veiksniai, kurie įtakojo kaimo mažėjimą, būtent Verbūnų mikrorajone. Tai pagrindiniai veiksniai tikriausiai ir bus tie, kad žmonės seno, vaikus užaugino, vaikai išėjo mokytis, išėjo gyventi į miestus ir pasiliko mieste, nes jau kaimas jau... Matyt, vis tiek jautė, kad tenai jų gyvenimas bus geresnis mieste. O senieji, tai kaip jie paseno, kiti iškeliavo anapilin, o kurie neteko sveikatas, tai pas vaikus daugiausia persikėlė. Ir va taip kaimai tie, dar plius melioracija daugą. Ir jeigu dar kurie buvo užsilikę, žmonėm pasiūlė geresnį, kaip kėlis į gyvenvietės. Gyvenvietėj patogiau, susisiekimas geresnis ir taip tie kaimai matyti ir ištuštėjo. Genutę į Jaunelių kaimą atsivežė seneliai. Kuomet ją mažutę įtremti vežami tėvai sugebėjo nuslėpti nuo egzekutorių. Dabar be kelių sodybų čia likė tik asmenvardžiai. Gulbino miškas, Vaidžiulio ąžuolas, Bunkų beržas. Kas buvo mieliausia dūšiai toj sodyboj? Praleista jaunystė. Vaikai bėgdavom žaisti į miškelį, čia netoli miškelis. Kvadratą pas kvadratą visokių jauniams, kai susėdavo visi kokius 10-12 žmonių vaikų tada buvo. Ta, prisiminams, ir yra jaunystės. Ar iš didelės giminės genutkių? Iš didelės mūsų. Vaikai buvo 9, 5 broliai, 4 seserys. Tai nemaža, susėinam da. Prie to beržą nusipaikslavę esam. 13 metais buvo susitikėms be kelių. Žmonių buvo šiandien žmonių. Su visais, su vaikais, su anukais. Surinktos nuotraukos, prisiminimai. Tai visa ta ir yra medžiaga, iš kurios mes renkam tuos atsiminimus, renkam istorijas, o pagrinde tai daugiausiai mes bendraujam su žmonėm ir atrandam tokių perliukų.
Surinkim tėvynę iš lauko, iš pievos, iš miško. Surinkim tėvynę iš rūgio augimo ir vėjo. Surinkim tėvynę iš nieko. Surinkim tėvynę iš laiko, kuris netėjo, ir laiko, kuris jau praėjo.